kaime? Mūsų. Mane du kartus. Du kartus. Irgi? Užrašyta. Vėl galvo. Sveikas jėta. Vaizdelis turėtų būti geras kamerą. Baik, nemanyti. Ką aš ją buvo? Blėk. Tiesiai kamerą. Turit kas nors tokio, ką nors. Rankas iškelti. Aidam, pateikti gali ir rankas. Nieko tokio, ne? Kamera pabūtų. Aš atsitau daugiau būti. Filmuotės atsitau daugiau. Galvojant galvos bus taip pavadinti. Nešau, ko tu?